Sveiki, lapkričio 30-osios dienos sekmadienis. Gražus oras kai kuriuose dalyse Europoje, netoli Rusijoje, netoli Maskvos. Didelis kiekis asfalto diena iš dienos buvo garinamas Anglijos teritorija. Lietuvių rankelės prisidėjo čia ir štai matote neuždengiamą erdvę virš visos didžiosios karalystės. Taip pat Lenkija, į Lenkiją ateina aukštesnio slėgio erdvė, siena, kuri irgi tirpina savyje chemiją, ji buvo virš Lietuvos vakar ir už vakar ko gero. Tai tiesiog vienas, du butelaičiai atstui sumaišyti su vandeniu, išgaruoja, danguje paskui naikina visą, kas nenatūralu. Vandens asas paveikti negali, o jisai tirpina tik tai cheminės medžiagas, kurių apstų yra ore, iš kurių paskui HARP sistemai priklausinis palidovai iš dangaus spinduliuoja mikrobangas ir jų pagalba pakeičia cheminės savybės ir paskui dar su tokia pilka migla. Kaip įrodymas paprastiems žmonėms, kurie nematys niekaip ir mes niekaip nerasim, nepamatysim tų bangų, kaip jos eina. Tai va tiesiog tiesios linijos. Ir dabar bandoma virš Lietuvos užstumti, užlopyti visą Lietuvą, uždengti baltą plėvę. Visa tai nelabai sėkmingai darosi. Norai vieni, o realybė kitokia. Net iš trijų pusių, iš vakarų, šiaurės ir iš rytų, bandoma sustumti, uždaryti kaip fotoaparato diafragmą. Ir tai praplyšta tai ten. Ir ta paklodė vis tiek jinai bus sudraskyta jau pirmadienį. Nors ir pastangos buvo didelės dedamos, kad uždengti visiškai dangų ir paskiau darėm viršaus antrų trečių sluoksnių, privaryti chemijos, iš kurios paskiau gausis baltas sniegas. Galbūt kuris net netirps, o tik tai lydys, jis iš jo net nelašės vanduo, kaip buvo Amerikoje praeities metais. O štai Anglijoje dar didesni stebuklai. Čia jau kelinta diena iš dienos, lietuvių rankelės paėmė acto butelį, vieną ir antrą ir trečią, ir be perstojo yra katiliukas deginas ant grilio, ir išgaravo didelis kiekis acto. Taigi matote, čia kaip su šakėm per vandenį, praktiškai nieko negali padaryti nei harpas, nei chemtrailai, nei iš kitų prietaisų ant žeminių ir vandens platformų pumpuojantis debesis negali nieko padaryti virš Anglijos teritorijos. Tai yra bergždžias darbas. Actas tirpina viską, kas yra nenatūralu. Todėl bijomasi šitaip acto ir visais būdais žmonės per televiziją ir per net YouTube'os kanalus bando išjuokti arba atgrasinti nuo šitokių mėginimų padaryti. Mėginimai yra jau daromi 2, net 3 metai faktiškai ir rezultatai kalba visai ką kitką. Jisai actas tirpina tik tai nenatūralius dalykus danguje. Padaro grinai tamsiai švarų mėlyną dangų, tada galite jūs įkvėpti pilna burna, pilnus plaučius gryno švaraus oro. Didelis malonumas, patikėkit, ir dabar jau šiais laikais yra retenybė. Todėl mes turėtume kartas nuo karto vienas po kito net pamažai padaryti tai visų mūsų labui, nes oras nėra dabar labai geras, kokybė jo labai prasta. Ir išgarintas acas į orą, jisai tą visą chaosą atitvarko, gražina į natūralią būseną. Taigi iki malonaus, iki sekančio reportažo ir žiūrėkite toliau šitos filmus, kurie jums atmerks akis ir galėsite pažvelgti į orų darymus iš kitos pusės.